Jūsų ekscelencijos ir aukštieji svečiai, mėlyji kolegos parlamentarai, ponios ir ponai, pradedame iškilmingą Lietuvos Respublikos Seimo posėdį skirtą Lietuvos Respublikos prezidentės Dalios Grybauskaitės priesaikos priėmimo ceremonijai. Posėdyje dalyvauja Lietuvos Respublikos ministras pirmininkas Algirdas Butkevičius, Lietuvos Respublikos Konstitucinio teismo pirmininkas Dainius Žalimas, prezidentas Valdas Adamkus, Lietuvos Respublikos aukščiausios tarybos atkuriamojo Seimo pirmininkas Vytautas Landsbergis, Lietuvos Respublikos akredituotų užsienio valstybių diplomatinių atstovybių vadovai, Seimo nariai, vyriausybės nariai, Lietuvos Respublikos aukščiausiojo teismo pirmininkas, Lietuvos Respublikos aukščiausios tarybos atkuriamojo Seimo deputatai, Lietuvos nepriklausomybės akto signatarai, Lietuvos kariuomenės vadas, Lietuvos Respublikos apeliacinio teismo pirmininkas, Lietuvos Respublikos konstitucinio teismo teisėjai, Lietuvos bažnyčių hierarchai bei jų atstovai, Europos parlamento nariai, Vyriausiojo administracinio teismo pirmininkas, Seimui atskaitingų institucijų vadovai, aukštųjų mokyklų rektoriai, merai, tautinių bendrijų atstovai ir kiti garbingi svečiai. Jos ekscelencija Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė. Jūsų ekscelencijos, gerbėmieji susirinkusieji. Kviečiu Jo ekscelenciją Vilniaus arkivyskupą metropolitą Gintarą Grušą į vokacijai. Susirinkę į prezidentės Dalios Grybauskaitės antrosios kadencijos priesaikos ceremoniją, prisiminkime, kad visas mūsų gyvenimas, taip pat ir šiandienos apeigos, vyksta Dievo akivaizdoje. Tardama priesaikos žodžius, prezidentė Dievo ir ją išrinkusios tautos akivaizdoje pažada sąžiningai eiti savo pareigas ir būti visiems lygiai teisinga. Žmogus yra labiausiai išbandomas tada, kai reikia priesaiką įgyvendinti ir jo charakterį geriausiai pažįstama iš to, ką jis daro, kai niekas kitas nemato. Tai yra, kai lieka vienas Dievo akivaizdoje. Dievo, kuris viską mato akivaizdoje. Ištardama žodžius, te padeda man Dievas, prezidentė prašys, o mes kartu meldžiamės, kad Dievas jai suteiktų reikalingų malonių visada ištikimai vykdyti šią priesaiką. Kadangi prezidentės inauguracija vyksta Dievo, kuris yra gyvųjų ir mirusiųjų Dievas, akivaizdoje, šio įvykio liudininkai esame ne tik mes čia susirinkę ir tie, kurie klauso radio ir stebi televizijos transliaciją, bet ir mūsų tautos didvyriai. Jie parengė kelią, kad šiandien galėtume gyventi suverenioj ir demokratinėj Lietuvos Respublikoje. Semkime stiprybės iš jų pavyzdžio, taip pat prašykime mūsų tautos šventųjų ir kankinių užtarimo. Šiandien dera prisiminti švento rašto ištrauką, kurioje pasakojama, kaip Dievas pasirodė sapne Saliamonui ir pasakė: prašyk, ko nori, kad tau duočiau. Saliamonas atsakė: suteik savo tarnui imlę širdį, kad galėtų valdyti tavo tautą ir suprasti, kas gera ir kas pikta. Dievas jam atsakė,
kadangi tu to prašai. Neprašai nei ilgo gyvenimo ir turtų savo, neprašai nei savo priešų gyvasties, bet prašai savo imlaus įžvalgumo, kad galėtume žinoti, kas yra teisinga. Dabar aš tau įvykdau, kaip prašai. Iš tikrųjų suteikiu tau išmintingą ir įžvalgę širdį. Inauguracijos proga mes prašome viešpaties palaimos ir reikalingų malonių prezidentei, kuri yra perrinkta naujai kadencijai. Taip pat prašome malonių tiems, kurie yra davę priesaiką tarnauti valstybei. Meldžiamės už visus, kurių pareiga darbuotis bendram labui. Mes prašome, kad Dievas suteiktų jiems imlę širdį, gebančią suprasti, kas gera ir kas pikta, ir kad jie sąžiningai ir teisingai rūpintųsi mūsų krašto gyventojais, bei veisingai darbuotųsi dėl jų gerovės. Meldžiamės už Lietuvos kariuomenę, kurios vyriausias vadas yra prezidentas. Meldžiamės už visus vyrus ir moteris, kurie davė priesaiką ginti mus ir mūsų kraštą. Meldžiamės už kitų šalių karius, su kuriais tarnaujame petis į petį, kartu siekdami visiems gyventojams užtikrinti laisvę ir taiką. Ypač maldoje prisimenam Lietuvos teritorijoje dislokuotus užsienio kraštų karius ir mūsų karius dalyvaujančius tarptautinėse misijose. Dėkojame viešpačiui už tuos karius ir laisvės kovotojus, kurie paguldė savo gyvybę, kad mes galėtumėm gyventi laisvoje ir demokratinėje Lietuvoje. Meldžia palaimos visiems mūsų krašto žmonėms, kad gyventų taikoje ir rimybėje ir būtų užtikrintas jų visų orumas. Kiekvienas žmogus, darbuotojų ir darbdavių pastangomis, gaudamas teisingą atlygį, te prisideda prie bendrojo visuomenės gėrio kūrimo. Prašome, kad šeimoms būtų sudarytos sąlygos aukti ir klestėti, auginti vaikus pagal savo įsitikinimus, kad šeimos gyvenimas sulauktų paramos ir taip būtų sutvirtintas šis svarbus mūsų visuomeniai pamatas. Visų kartų tarpusavio meilė te užtikrina kiekvienam vaikui sveiką ir saugią aplinką mylinčių žmonių apsuptyje, o senatvės sulaukusieji tesidžiaugia savo artimųjų bendrystę. Meldžiame, kad ligoniai ne tik gautų veiksmingą mediciną pagalbą, bet ir sulauktų užuojautos bei dvasinio pastiprinimo. Te bus gerbiama ir saugoma kiekvieno žmogaus gyvybė nuo jos pradžios iki natūralios pabaigos ir žmogaus orumas užtikrinamas visose gyvenimo situacijose. Meldžiame už mūsų jaunimą, kad baigę mokslus kurtų ateities visuomenę, turėdami nesavanaudišką ekonominės gerovės viziją ir tėvynės meilę bei aukos dvasę užtikrintų, kad mūsų visuomenė būtų laisva ir teisinga. Meldžiame ir už tuos mūsų šalies gyventojus, kurie patiria materialų ir dvasinį skurdą, kad bendromis valdžios ir gyventojų pastangomis būtų pašalintos ne tik skurdo pasekmės, bet ir priežastys. Meldžiame, kad mūsų šalies gyventojai teisingumu ir sąžiningumu liūdytų tarpusavio meilę, kad mes visi, tie, kurie turi pareigą vadovauti, ir tie, kuriems vadovaujama, Dievo palaimos vedami ir stiprinami, galėtume džiaugtis, didžiuotis, branginti ir puoselėti šią brangią dovaną. Laisvą ir demokratinę mūsų valstybę. Te laimina mus ir mūsų šalį visagalis Dievas, kuris gyvena ir viešpatauja per amžius. Amen. Dėkojame Jo Ekscelencijai Vilniaus arkivyskupui metropolitui Gintarui Grušui. Gerbiamasis Lietuvos Respublikos Konstitucinio teismo pirmininkė Dainiau Žalimai, prašome paaiškinti Lietuvos Respublikos prezidento priesaikos priėmimo tvarką ir priimti priesaiką.
Jūsų ekscelencija, Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė, gerbiamoji Seimo pirmininkė, gerbiamieji Seimo nariai, ponios ir ponai. Paaiškinsiu Lietuvos Respublikos prezidento priesaikos priėmimo tvarką. Pagal Lietuvos Respublikos konstituciją išrinktas Respublikos prezidentas savo pareigas pradeda eiti po to, kai Vilniuje, dalyvaujant tautos atstovams Seimo nariams, prisiekia tautai būti ištikimas Lietuvos Respublikai ir konstitucijai, sąžiningai eiti savo pareigas ir būti visiems lygiai teisingas. Pagal Lietuvos Respublikos prezidento įstatymą, Respublikos prezidentas prisiekia Lietuvos Respublikos Seimo rūmuose, Seimo posėdyje. Jūs prisieksite stovėdama prieš mane priesaiką priimantį Lietuvos Respublikos Konstitucinio teismo pirmininką. Priesaikos tekstą skaitysite padėjusi ranką ant Lietuvos Respublikos Konstitucijos. Kai baigsite skaityti priesaiką, pasirašysite Respublikos prezidento priesaikos aktą. Priesaikos tekstas yra netaisomas ir nekeičiamas. Respublikos prezidento įstatyme nustatyta, kad šios nuostatos nesilaikymas, kaip ir atsisakymas prisiekti Seimo posėdyje, pasirašyti priesaikos aktą arba pasirašymas su išlygomis reiškia, kad Respublikos prezidentas neprisiekia, todėl negali eiti savo pareigų. Jums pasirašius Respublikos prezidento priesaikos aktą, šį aktą pasirašysiu aš. Po to, kai priesaikos aktas pasirašytas, giedamas valstybės himnas. Po valstybės himno atlikimo priesaikos aktą aš perduosiu Lietuvos Respublikos Seimo pirmininkei saugoti Seime. Tai bus baigta Respublikos prezidento priesaikos tautai priėmimo ceremonija. Priimant Respublikos prezidento priesaiką, Seimo posėdžių salėje visi stovės. Jūsų ekscelencija, Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė. Kviečiu jūs prisiekti Lietuvos tautai. Aš, Dalia Grybauskaitė, prisiekiu tautai būti ištikima Lietuvos Respublikai ir Konstitucijai, gerbti ir vykdyti įstatymus, saugoti Lietuvos žemių vientisumą. Prisiekiu sąžiningai eiti savo pareigas ir būti visiems lygiai teisinga. Prisiekiu visomis išgalėmis stiprinti Lietuvos nepriklausomybę, tarnauti tėviniai, demokratijai, Lietuvos žmonių geroviai. Te padeda man Dievas. Jūsų ekscelencija, Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė, prašom pasirašyti Respublikos prezidento priesaikos aktą. Respublikos prezidentės Dalios Grybauskaitės priesaika priimta. Lietuva tėvynė mūsų, tu didvyrių žemė.
Jūsų ekscelencija, Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė. Respublikos prezidento priesaika nėra vien formalus ar simbolinis aktas. Šios priesaikos turinio elementai – būti ištikimam Lietuvos Respublikai ir Konstitucijai, sąžiningai eiti savo pareigas ir būti visiems lygiai teisingam – kyla iš pačios Konstitucijos. Priesaika įpareigoja jūs vadovautis tik tautos ir Lietuvos valstybės interesais. Respublikos prezidento priesaikoje atsispindi pagrindinės vertybės, kurias tauta sieja su Respublikos prezidento pareigybe. Respublikos prezidento priesaika skiriasi nuo kitų svarbiausių valstybės pareigūnų priesaikų, nes tik Respublikos prezidentas pagal Konstituciją prisiekia ypatingam subjektui, kuriam priklauso suverenitetas – tautai. Respublikos prezidento priesaikos aktas yra konstituciškai reikšmingas. Ir dėl to, kad valstybės vadovas, duodamas priesaiką tautai, viešai ir iškilmingai įsipareigoja veikti tik taip, kaip jį pareigoja šį priesaiką, ir jokiomis aplinkybėmis šios priesaikos nesulaužyti. Jūsų ekscelencija, Respublikos prezidente, linkiu ir toliau sėkmingai darbuotis, kuriant stiprią šiuolaikišką Lietuvos valstybę, puoselėti jos autoritetą tarptautinėje bendruomenėje, sąžiningai tarnauti tėviniai, demokratijai ir Lietuvos žmonių geroviai, stiprinti žmogaus teisių ir teisinės valstybės pagrindus. Ištvermės ir sėkmės jums einant garbingas valstybės vadovo pareigas. Respublikos prezidentės Dalios Grybauskaitės priesaikos priėmimo ceremonija yra baigta. Skelbiu, kad pagal Konstitucijos 82 straipsnį nuo šios dienos Dalia Grybauskaitė įgyjo visus Respublikos prezidentės įgaliojimus. Perdodu Seimo pirmininkei Respublikos prezidento priesaikos aktą saugoti Seime. Dėkojame Lietuvos Respublikos Konstitucinio teismo pirmininkui Dainiui Žalimui. Jūsų ekscelencija, Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė. Nuoširdžiai sveikinu jūs tapus Lietuvos Respublikos prezidente antrą kadenciją iš eilės. Jūs, prezidente, gavote išskirtinį mandatą, kuriame įrašytas tautos apsisprendimas ir pasitikėjimas. Manau, kad tai didžiausias įvertinimas, kurio gali nusipelnyti politikas ir valstybės aukščiausios valdžios atstovas. Jūs į istoriją įeisite ir kaip pirmoji Lietuvos prezidentė moteris. Dar prieš 88 metus į Lietuvos prezidento postą kandidatavo pirmosios moteris. Tai buvo žymi visuomenės veikėja, knygnešė Felicija Bortkevičinė ir rašytoja, publicistė ir politikė Gabrielė Petkevičaitė Bitė. Ne daugiau kaip 80 metų reikėjo visiems suprasti, jog ne tik vyrai gali vadovauti valstybei. Ir jūs tai sėkmingai įrodėte, nes tauta suteikė jums mandatą dar vienai kadencijai. Lietuva mums visiems yra didžiausia vertybė. Tai matas, kuriuo matuojame savo apsisprendimus ir tikslus. Tai matas, kuriuo įvertinami mūsų darbai, visų mūsų pareiga, su atsidavimu tarnauti Lietuvos žmonėms. Turime pripažinti, kad nėra mažų problemų arba nesvarbių klausimų. Visi esame įsipareigoję ir atsakingi už mūsų šalies ateitį. Visų valdžių darbnus bendradarbiavimas yra svarbi sąlyga, norint efektyviai spręsti mūsų valstybei ir visuomeniai aktualius klausimus. Politinė diskusija be nuomonių skirtumų neįmanoma, bet svarbiausia surasti geriausius sprendimus Lietuvai. Šiandien jūs, ekscelencija, sukaupusi dar daugiau politinės patirties, turite puikią galimybę tęsti pradėtus darbus. Mūsų visų bendras siekis yra tai, kad būtų iškirstas kiekvienas žmogus, kad būtų apginta kiekvieno piliečio teisė, kad žmonės galėtų oriai kurti
savo į savo artimųjų gerovę. Jūsų ekscelencija, iš viso širdies linkiu sėkmės vykdant prezidento pareigas, telkiant ir vienijant Lietuvą bendram darbui. Ačiū. Kviečiame sveikinimo žodį tarti ministrą pirmininką Algirdą Butkevičių. Jūsų ekscelencija, Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė, Lietuvos žmonės antrą kartą patikėjo jums aukščiausią mūsų valstybės vadovo postą. Į nepriklausomos Lietuvos istoriją jūs įeinate ne tik kaip pirmoji moteris prezidentė, bet ir antrosios kadencijos laimėtoja. Lietuvos Respublikos vyriausybės vardu nuoširdžiai sveikinu su dideliu Lietuvos žmonių pasitikėjimu. Jums jau gerai žinoma, kad šis pasitikėjimas ne tik džiugina, bet kartu ir sukuria nuolatinės atsakomybės būseną. Kasdieninėme darbe privalu būti lyderiu, surasti geriausią sprendimo variantą, ieškoti kompromiso ir priimti nelengvus sprendimus, išgirsti visų balsus. 16-oji vyriausybei bendradarbiavimas su jumis buvo didelis iššūkis ir labai naudinga patirtis. Svarbiausia yra tai, kad iš jūsų sulaukime paramos mūsų pradėtoms pertvarkoms ir nelengvuose ginčiuose radome sutarimą Lietuvai ir jo žmonėms svarbiais klausimais. Dėkuoju jums už tai. Tęsite vadovavimą Lietuvai, esant dideliai tarptautiniai įtampai. Labai neramių laikų, kokio dar prieš kelerius metus negalėjome įsivaizduoti. Linkiu jums didelės ištvermės ir sėkmės, nes prezidento sėkmė yra visos Lietuvos laimėjimas. Vyriausybė kartu su jumis yra pasirengusi dirbti kaip viena komanda Lietuvos žmonių labui. Dar kartą nuoširdžiausi sveikinimai jums. Dėkojame ministrui pirmininkui. Maloniai kviečiu jos ekscelenciją Lietuvos Respublikos prezidentę Dalią Grybauskaitę. Mėlėjai, visi susirinkę čia, mūsų Seimo nariai, mūsų Lietuvos žmonės, svečiai. Kiekvienas duotos priesaikos žodis man kasdien skambėjo ir skambės kaip asmeninis įsipareigojimas jums visiems. Likimas mums lėmė gyventi šiuo ypatingu laikmečiu ir kartu rūpintis Lietuva. Žinau, kad buvo ir bus nelengva, bet mes atkakliai tęsime tai, kas pradėta, ir rasime išeitis iš pačių kebliausių situacijų. Vadovavimą šaliai suprantu kaip kasdieninį Lietuvos žmonių interesų gynimą visose srityse. Mano tikslas – telkti sąžiningus ir profesionalius bei atsakingus žmonės bendram siekiui – Lietuvos stiprinimui. Visi kartu toliau ieškokime naujų kelių ir sprendimų, būtent mūsų Lietuvos žmonių gerovę užtikrinti. Ateinančių metų iššūkiai aiškus. Jų nepasirinksi, juos siunčia gyvenimas. Karinės grėsmės Lietuvos pašonė mūsų telkia dar labiau. Šiandien dar kartą prisiekiau saugoti Lietuvos žemių vientisumą. Grėsminga situacija aplink Lietuvą reikalauja šalies apginamumui skirti ypatingą dėmesį.
karinis, energetinis, informacinis valstybės saugumas tampa didžiausių mūsų visų rūpešių. Turime būti tinkamai pasirengę šalies gynybai, nes tik būdami laisvi ir saugus galėsime kurti savo gerovės valstybę. Lietuvos žmonių saugumui ir ekonominiai geroviai užtikrinti turi būti išnaudotas ir per šiuos paskutiniuosius metus pelnytas tarptautinės bendruomenės pasitikėjimas. Todėl neišklyskime iš europietiškos valstybės kelio. Šalies užsienio politika turi padėti ginti šalies ekonominius ir politinius interesus. Mūsų jauna valstybė sustiprėjo, ūkio nuosmukį keičia augimas. Atsakomybė išstumia aplaidumą. Mes sukaupėme patirties ir įgyjome pasitikėjimo. Šalis paruošta naujam augimo etapui. Ši kadencija taip pat bus skirta sprendimams, kurie pagerintų kiekvieno Lietuvos žmogaus gyvenimo kokybę ir sumažintų socialinę atskirtį. Auganti ekonomika turi tapti darbo vietomis ir orų gyvenimą užtikrinančiomis pajamomis. Esame brandi visuomenė, todėl pasirūpinkime tais, kam sunkiausia, kad ne vienas žmogus nebūtų paliktas likimo valiai. Per brangi sveikatos apsauga, mokslas, komunalinės paslaugos, dar esanti šiluminis skurdas ir gruboniškos energetinės kainos neturi varyti mūsų nevilti, nes išeičių yra. Mes jau jas atrandame ir turime tinkamai panaudoti. Ateinančius 5 metus paskelbkime dar griežtesnį ne korupcijai. Jeigu visi iki vieno to laikysimės, Lietuva tikrai suklestės. Ir senus įpročius pakeis naujos vertybės. Būtent korupcija trukdo mūsų valstybei sparčiau vystytis ir neleidžia ekonominiai geroviai pasiekti kiekvieno žmogaus. Ypatinga dėmesį skirdami valstybės tarnybos skaidrumui ir akilai stebėdami ES paramos naudojimą, užtikrinsime, kad korumpuotos grupuotės neloptų Lietuvos žmonių sąskaitą. Visiems laikams turime atsikratyti ir perkamo teisingumo, neteisėto žmonių persekiojimo. Turime užtikrinti, kad teisingumą vykdytų profesionalus ir nepriekaištingos reputacijos žmonės. Kad įstatymų viršenybė galiotų kiekvienam. O teisėsauga saugotų ir gintų šalies gyventojus nuo galimų grėsmių. Įsileiskime į valstybės valdymą jaunus žmonės. Tegul jie realiai pajunta, kad čia jų galimybių šalis. Todėl kviečiu bendrai dirbti ir visas atsakingas politinės jėgas. Idėjos, kaip pagerinti kiekvieno Lietuvos žmogaus gyvenimą, o ne atskirų grupuočių reikalus, visada sulauks mano palaikymą. Politinės sistemos kokybė ypač svarbi tolesnei Lietuvos raidai. Lietuva spartesnių žingsnių eis į priekį tik tuo met, kai padaugės skaidrios politinės valios ir atsakingų ir profesionalių politikų. Kai į valdžią bus einama tarnauti, o ne ponauti ar pasipelnyti. Sukurti, o ne sugriauti. Įtikinti, o ne apgauti. Padėti, o ne pakenkti. Prisidėti, o ne pasinaudoti. Šie principai turi prigyti visose šalies gyvenimo srityse. Gerbiamieji, kiekvienas ten, kur esame, galime prisidėti, sustiprinti ir praturtinti savo valstybę. Rodydami asmeninį pavyzdį, sąžiningai atlikdami savo darbą, neleisdami žeminti Lietuvos. Būdami pilietiški, padėsime Lietuvai įsitvirtinti ir tobulėti. Todėl didžiuokime savo unikalią šalimi ir mūsų žmonių pasiekimais. Neleiskime niekam menkinti mūsų valstybės. Siekime, kad mūsų šalis taptų laiminčia, saugia ir kiekvienam
savo žmogui teisingą gerovės šalimi. Todėl tikėkime Lietuvą, o svarbiausia, kurkime ją kartu. Ačiū. Dėkojame Jos ekscelencijai Lietuvos Respublikos prezidentei Daliai Grybauskaitei. Jos ekscelencija Lietuvos Respublikos prezidentė. Iškilmingą posėdį skirtą Lietuvos Respublikos prezidentės Dalios Grybauskaitės priesaikos priėmimo ceremonijai skelbiu baigtą. Visus iškilmingo posėdžio svečius ir Seimo narius kviečiu 12:30 į šventąsias mišes Vilniaus arkikatedroje bazilikoje ir į kitus inauguracinės iškilmės renginius. Ačiū visiems.